Brangus ir mylimi draugai, mūsų nuostabioji balerina Kristina, jai be jokios abejonės aplodismentų. Ir ponas Antanas. Antanai, nu jūs tirpdėt ne tik moterų širdis, nu aš susilydžiau kaip maža mergaitė. Tikrai, ponas Antanai, bravo, nuostabiai atlikta, ačiū jums labai. Man netrukus reikės trumpo tavo komentaro, bet aš dar vieną tik tai mokytą iš trijų norėčiau pakalbinti. Justinai, prašau. Nežinau, jūs atrodo, žinokit, klasiškai, kaip neįsivizduoju, aš labai norėčiau taip atrodyti. Ir tai skribelės tau trūksta. Ne, man trūksta visko, man trūksta ir to brandos, ir to rankos paspaudimo, ir visą, kai... Aš nežinau. Juda. Man jūs esat, žinokit, visiškai nerealu, ir dar jūsų ten tiek švarus ir ilgas falcetas, tai yra, aš nežinau, aš nesu girdėjęs jo gražės, tai ačiū labai. Bravo, Justinas Irutis, ačiū tau labai. Mantai, nu, turi komandą, kaip sakė, komandos narė superinė. Taip, aš žinau, kad Antanas yra pats geriausias projekto dalyvis. Va taip netgi. Taip. Brangus draugai, taip, liko vos keturi dalyviai, kiekvienas mokytojas turi po vieną savo komandos narį. Ir klausotės atidžiai, ką kalba čia mokytojai, todėl kad mes turime 100 prisiekusių žiūri narių, kurie po visų keturių pasirodymų turės prabalsuoti už 4 dalyvius. Ir tik tai 2 keliaus į superfinalą. Tad mūsų laukia išties labai negalestinga netrukus kova. Manto ką tik pasirodė komandos narys Antanas. Antanai, tai buvo pasakiška, ačiū jums labai. Bravo. Toks ilgas. Ta nata. Atrodo, kaip jam oro nepritrūkai. Atrodo, kaip. Ir man toks... Kaip siliuks toks vienas.